Laidą pristato. Auksinė mintis. Didžiausias moters nusivylimas – ateiti pas vyrą pažiūrėti filmo ir išties žiūrėti filmą. Plačiau miestelio naujienas aptars politikių klubas. Tai va, kolegė, kaip ten žmonės sako, Gagarinas prisiskraidė, o kai kas prisišoko. Nesupratau, kolegė, prie ko čia dabar šokiai? Na kaipgi prie ko? Prisišoko čia vienas panevėžėtis. Nu ir kasgi čia tas šokėjėlis toksai, papasakok? Taigi va, moterų kalėjimo direktorius. Aik tu sau negali būt. Gali, kolegė, gali. Nu pasakok, kaipgi tai buvo. Na, šoko jis aišku neilgai, bet dabar įsigijo naują galvos skausmą. Kaip sakant, neturėjo babutė vargo, įsigijo ošku, ar ne? Tai va, būtent labai panašiai. Teisingumo ministerija sudarė komisiją ir aiškinasi, ar despotiška prižiūrėtoja ant parkėto suvaidinės norvaišas nepakenkė šalies įkalinimo įstaigų įvaizdžiui. A ką ministerijos valdininkam nepatiko direktorių šokiai? Na kaip čia pasakius, visuomenė galėjo susidaryti įspūdis, kad pataisos namuose su nuteistosiomis administracija elgiasi nederamai. A ko tu nori pasakyti, kad viršininkas ne despotas? Ne, iš pažiūros nelabai mielas, besišypsantis vaikinas. Aha, jie visi šypsasi. Taip sakant, kai tu matai už akių, tu nežinai, ko jis apie tai galvoja. Taigi, jo etiškumu abejojusi viena valdininkė, kolegams parodė laidos vaizdo įrašą. Kalėjime nufilmuotame siužete norvaišas įsijautė į prižiūrėtojo vaidmenį, o jo šokių partnerė Glinskytė vaidino nulankę kalinę. Prižiūrėtojas už laisvę nuteistosios reikalavo šokti. Na ir kasgi čia tokia dabar? Matai, kai kurie sako, kad šokių projekte buvo parodytos abejotinos scenos. Abejotinos scenos, taigi ne urgijos kokiasgi tai buvo parodytas, a ne? Na žinoma, bet viceministras labai susinervino. Jis sako, kad nežinančiam faktų gali susidaryti įspūdis, kad direktorius šoko tikroje savo darbo vietoje ir žiūrovams parodytas bendravimas tarp jo ir nuteistosios yra tikras. Pasakymai, kad jei nori išėti laisvę, turėsi šokti, žiūrovų galėjo būti rimtai priimti, kilo pagristų abejonių, ar tu nebuvo diskredituotas pareigūno vardas, teigia viceministras. Na tai kasgi čia dabar bus? Na, savo išvadas komisija teisingumo ministrui planuoja pateikti lapkričio 26-ąją. Jei bus pripažinta, kad direktorius padarė tarnybinį nusižengimą, jam gresia nuobauda. Na žinoma, apie tą greit kita nuobauda ir išmetimas iš darbo, nes dabar pasikeitė valdžia ir saviems reikia laisvų ir gerų darbo vietų, ne taip. Na kaip čia pasakius, politikoje tokių dalykų pasitaiko, tu labiau, kad pasiaiškinimas šokėjas jau nebe pirmą kartą rašo. Vadinasi, taip ir bus. Teisingai žmonės sako, kad Gagarinas prisiskraidė, a va tas prisišoks. Žvaigždė matai norėjo pabūt. Žmonės gi sako, vienu užpakaliu kelių kėdžių neužsėsi, tad reikia rinktis vieną arba šokėjėlę, arba viršininką. Va taip, nes kaip sakoma, blogam šokėjai ir darbas trukda.